Sveiki, mėly žiūrovai. Šiandien birželio 4 diena. Kai matot, tiksliau randuosi Austrijoje, ilsiuosi. Iški, galbūt taip. Radau keletą minučių laisvų. Padarysiu apžvalgą šios dienos. Šiai dienai, tai yra praeitos savaitės ir kas įvyko šiai dienai. Iš tikro yra daug gerų naujienų. Tai pirmas dalykas buvo panaudoti Haimersai jau Rusijos teritorijai. Tai yra gerai. Leidimą davė naudoti prancūzai skalpus, taip pat Rusijos teritorijai naikina tą uostų infrastruktūrą. Pasižymėjo savo brigadą, kai sakau savo, su kuria puikiai bendrauju, tiesiogiai, tai yra 503 brigada. Dar rusai bandė Sumų link judėti link Sumų, tai buvo sunaikinta kolona, nedavažiavo su Ukrainos sienos, 16 mašina 12 sunaikinta. Apie visą tai pasišnekėsim apžvalgoje. Tai pirmiausiai noriu padėkoti mano žiūrovams, kurie seka kanalą pastoviai, reguliariai, kurie spaudžia like, kurie remia per Contribee platformą. Contribee platformos nuorodą rasite apačioj po video, yra prašymė įdėta. Prašom, prisijunkit, išlaikykit projektą. Tikrai reikalauja lėšų, nes grįžęs po to su gubėl važiuosiu į Ukrainą. To neslėpiu dalyko. Bus, kiek bus, tarsi, jūs neišlaikot kanalą, jūs tik tai paremėt, tai kad pasidengiu kai kurias būtiniausias išlaidas. Tai va, situacija tokia, fronte yra ir gerų naujienų, nepamirškit, kai sakau, parem kanalą, jūs, kanalas vis tiek bus rodomas, remsit ar neremsit. Tai čia visi vatnikai eikit paskui rusišką laivą, arba, kaip sako dabar Gūras naujas šūkis, ruskį karablį įdį siudį. Tai vat įdys įdį ir su tai bus viskas aišku, kas įvyks. Eisi į dugną paskui Maskvą. Tai tokia va situacija. Aišku, sunku yra prisivers, neslėpia. Motyvacija su frontu yra sudėtinga, neslėpsiu. Kartais galvoju, ar reikia daryti apžvalgą, ar nereikia daryti apžvalgą. Visokių minčių kyla vertiesi per save. Nesvarbu, kad kiekvieną dieną gauni informaciją, kiekvieną dieną sieki, bet prisiversti visą tai įrašyti vienas dalykas, padaryti visą tą apžvalgą, sudėlio tą, ką tu nori pasakyti, jau yra sudėtingiau. Bet tiek to, nesiskūskim gyvenimu, gyvenimas juda į priekį, tik gerėja, kaip matom. Tai geras naujienas, kaip sakant, ten tas pasirašėm sutartį su Reichmetalu, turėsim savo, ar ne savo, vokiečių gamyklą Lietuvoje, artilerijos, sviedinių gamyklą, irgi yra gerai. Tai yra turbūt viena iš didesnių karinių investicijų, po kurių ateis dar kitos. Taip, ai, kažkas čia man grasino Hagos kurstytojų, tai ponė ar panelė, linkėjimai jums, ta prasme, susitiksim patys Hagoj, manau, kad greičiau jūs teis, nei mūsų teis, mes nekursto, mes sakom taip, kaip yra, ir apžvelgiam situaciją. O kurstytume, jeigu mes kurstytume nesantaiką, mes už taiką, kol kas ne mes užpuolėm Rusiją, o Rusija užpuolė. Nemaišykim dviejų savokų. Ką jie gynė? Savo alkoholikus. 14 metais jie į Donbasą, aš pas buvau 14 metais balą gegužės 26 dieną ar 5, dabar reikia pažiūrėti, kada buvo Donecko uostas išvaduotas iš Rusijos, Rusų, tada įėjo Ukrainos kiborgai ir prasidėjo jų istorija. 242 dienas, jeigu neklysto, Donecko uostą ėmė Rusijos elitinės pajėgos. Tai man reikia pasakot, kad mes kurstom. Tiesiog reikia juos nunešt kuo toliau už sienos. Mums nereikia tos Rusijos žemės, tiem patiem ukrainiečiams jos nereikia. Jie atsims tai, kas jiems priklauso. Tai va, biški demagogijos, nuėjau į šoną, eikiam prie savaitės, praeito savaitės įvykių, tai yra ataskinių laikotarpių, lyginant praeitą savaitę su prieš tai buvusią savaitę Donecko ir Luhansko srityje. Kurachovo kryptimi priešas surengė 65 atakas. Efektyvumas krito -13%. Pokrovsko krypti organizavo 167 -8%. Kramatorsko kryptimi 502 39% minus. Seversko kryptimi 51 beveik 2%. Limano kryptimi 42 išaugo iki 133%.
Tai logiška, kad buvo apie 20, dabar 42. Vreminsko kryptimi 209, išaugo 502. Atsiranda, kai matom, aktyvumas Limano Vreminsko kryptyje, Zaporižės. Orechovo kryptimi priešas per tas laikotarpį surinkė 16 atakų, nukrito -303, Charkovo kryptyje Charkovo-Kupiansko priešas per ataskaitinį laikotarpį surinkė 123, tai aišku išaugo 28%, logiška, kad ten aktyvumas didėja, nes tai yra nauja kryptis, išpolius Slabožansko kryptimi 73, tai pakilo 10%, Chersono kryptimi per ataskaitinį laikotarpį priešas surinkė 308, nukrito 17 kovinių susirėmimų raketų ir oro smūgių apšaudimo be piločio orlaivių kamikadžių skaičius 861. Dėl kamikadžių galiu pasakyti tai, kad FPV labiau sakyčiau, einant prie FPV, vien tik tai vakar, už vakar tiksliau, buvo panaudota 1300 FPV per vieną dieną iš Rusijos pusės. Tai sudokim, kokie kiekiai yra FPV. Jeigu imkime metus laiko, tai sudarys turbūt apie 3 milijonai vienetų, jeigu neklystų. O gal ir klystų. Daugiau negu 3 milijonai. Tai arti 4 milijonų vienetų, per, jeigu tokiais tempas. Tai sudokim, kokia parama yra iš Rusijos pusės FPV dronams. Neskaitant, kad ukrainiečiai puikiai dirba su rebiniam sistemom. 861 kovinis susirėmimas, tai yra išaugo beveik 2%, 29 raketiniai smūgiai, šiam 7 raketos, tai yra išaugo 27%, 418 oro smūgių, tai yra 5% išaugo, 618 kabų, tai yra išaugo 6,9%. 24256 apšaudimai iš MLRS'o išaugo 1,5%, be piločių orlaivių panaudojimas per savaitę buvo 5376. Ta prasme turiu omeny kamikazės, tai čia išėjo ir FPV dronai, ir kamikazės, tai yra lancetai ir visi kiti. Ukrainos regionų apšaudimų skaičius per ataskaitinį laikotarpį. Daugiausiai apšaudyti šie regionai, Doneckas. 156 kartus nukrito, sumų 2%, sumų srity 151 nukrito 20%, Chersono srity 76 nukrito 27%, Charkovo srities 135 kartus išaugo 28%, Zaporižės srities 28 kartus nukrito 30%, Dniepropetrovsko srities 5 kartus nukrito 21, Černihovo srities 40 kartų nukrito 7, Luhansko srities 20 kartų išaugo 33%, Nikolajevo srities 15 kartų išaugo 15%, bendras apšaudimo skaičius 668 kartai. Tai yra civilinės teritorijos, tai intensyvumas nukrito 7,7%, praktiškai 7%. Kai kris 30%, tada reiškia, kad jau priešo efektyvumas krenta. Čia gali būti dėl tam tikrų taktinių sumetimų, jų efektyvumas nukrito 8%, tai galima sakyti, išlieka stabilus, kol kas gaila. Per ataskaitinį laikotarpį užpultų gyvenviečių ir infrastruktūros objektų skaičius 669 gyvenvietės, 926 infrastruktūros objektai, tai išaugo 2,4, o gyvenvietės nukrito 7%. Zaporižės regionas smūgių skaičius 2530 nukrito 14%, smūgių iš oro 5 nukrito 50%, be piločio orlaivių 927 nukrito 31%, reikinės salinės sistemos 92 13% nukrito, apšaudimas bendras 1504 pakilo 16%, bendri priešo nuostolį per tasinį laikotarpį per savaitę 8710 personalo, šiek tiek mažiau 4%, 93 tankai išaugo 6%, 160 BMP, tai yra šarvuoti transporteriai, 28% mažiau sunaikinta. Reaktyvinės salinės sistemos 8, tai yra 11% mažiau. 336 automobiliai, 30% mažiau sunaikino ukrainiečiai, 63 seselės transporto priemonės, išaugo 26%, 20% nukrito artilerijos sistemos, sunaikinta 238, 177 bepiločiai orlaiviai,
Tai yra nukrito efektyvumas naikinimo 6%, 19 sparnuotųjų raketų, pakilo 111%, tai numušta 19, tai labai geras rezultatas. Lėktuvai vienas. Ataskaitinį laikotarpį patirti prieš nuostolį šio rytų kryptimi nėra aktualu. Galima daryti tokią išvadą, kad apibendrinimų laikotarpiu situacija išlieka įtempta, priešas suaktyvėjo Charkovo, Luhansko kryptise ir toliau bando forsuoti Pakrovsko kryptį Donecko regione. Ataskaitinių laikotarpių Limano, Kupiansko, Slabožo, Žansko, Pakrovsko kryptise buvo įvykdyta 61% visų atakų raketiniais granatsvaidžiais. Pakrovsko kryptimi pavyko užimti Netailovo, Umansko kaimus. Priešas toliau apšaudo Ukrainą civilinėje ir svarbią infrastruktūrą. Todėl ataskaitinių laikotarpių 219 civilių patyrė įvairius laipsnius sužalojimus. 64% Charkovo srityje, 503 žmonės žuvo. Tai yra 60% Charkovo srityje. Gegužės 25 dieną ant prekybos centro Epicent Charkovo mieste numetė bombą D-30 ir KB-500. Žuvo 19 žmonių, įskaitant 12 metų mergaitę. Ir 47 buvo sužeisti. Ataskaitinių laikotarpių per naktinės atakas priešui Ukrainos pajėgoms pavyko numušti 19 iš 203 raketų KH-101, XH-555 ir visus bepiločius orlaivius 66, šahedus pagal markiruotę 131, 136. Tačiau taikinius pasiekė dvi aerobalistinės raketos H-47M2. Tokia situacija buvo praeitoj savaitėj. Nesmagi epicentras, kur buvo apšaudytas, tikrai gaila, žuvo civiliai žmonės, kai kuriuos atpažindinėjo tik tai pagal DNR, tai įsivaizduokim, kad praktiškai žmogaus neliko. Tai tikrai niekam nelinkėčiau tokio gyvenimo ir nenorėčiau, kad Lietuvoje tai būtų. Todėl mes turim pasistengti viską padaryti, kad sustabdyti priešą tenai. Aišku, Sirskis ir generolai pradėjo verkšlenti dėl to, kad ateina į frontą neparuošti kariai, tai viskas yra suprantama, bet kur buvo, čia jau yra priekaištas metamas, kaip sakant, jau patiems klausimas, kur parengimas sistemos nuo 14 metų, jeigu skariavot nuo 14 metų. Reiškia, čia yra bėda, didelė dilema, tai yra kritika, vėlgi, ukrainiečiai duokit, bet mes nieko nepadarėm, tai kartais reikia namų darbus patiems atlikti. Aišku, čia jau dabar nieko nepadarysim, reikia daryti tai, ką galim, padėti tiek, kiek įmanoma ir kažkaip susikoncentruoti, kad nugalėti tą priešą tokiam pajėgom, kokiam yra. Pasaulis mato, kad kitaip nebus, teks modernizuoti tą ginkluotę duot ir priešui duoti kaulus, kai sakoma. Kol kas tai parodo, kad ginkluotė yra efektyvi ir jinai savo darbą daro. Tai va, pradėkime nuo sumų. Šiai dienai, kai sakiau, 503 brigada ties sustabdė priešo koloną, aš įdėsiu su į Telegram kanalą, Vespa Traveler, ten galite pažiūrėti, 503 ir 113 TRO brigados darbas, kaip sunaikino koloną, pagal video buvo patvirtinta 12 taikinių, kad sunaikino, viskas tai buvo padaryta su dronais, neslėpsiu, dronai atidirbu savo darbą, nes aš manau, kad priešas nesitikėjo tokio agresyvumo, kad bus stabdomas jau Rusijos teritorijoje, bet buvo sustabdytas, sunaikintas. Kitaip tariant, irgi keistai kariauja jau beveik trečius metus, o juda kolonomis. Tai ką padarė, taktiškai teisingai, blokavo pirmą mašiną, paskutinę mašiną ir toliau atidirbo. Viskas. Rezultatas yra, brigada įvykdė savo užduotį priedangos rajoną, sienos priedangos priedangą, to ir užtenka. Žiūrėsim, kur visysis toliau. Ar čia priešas bandys daugiau dar verštis ir bandyti iš to išspaus kažką, ar tiesiog sustos ir permes pajėgas kitur. Važiuosim, čia gali būti, kad buvo vykdoma žvalgyba, nes kadangi čia yra motošaulių brigada, jeigu aš neklystu, ai, pulkas. Gvardijos 21, gvardijos motošaulių pulkas.
Tai reiškia, motošauliai, su motošauliai motorizuota brigada viens prie vieno kovoja. Tai yra ne tai, kad būna įmetas desantas ir taip toliau. Reiškia, taktika, ginkluotė daug maž panaši, ukrainiečių ir rusų galima taip lyginti. Tai va dabar pažiūrėsim, kurį, kaip sakant, padarys ar pulkas, ar pulka brigada. Aš už brigadą statau, kadangi žinau tą brigados vadą gerai. Šauknys Kupolas, jį visi žino, galite pasiskaityti, žmogus legenda nuo 16 metų padaręs daug gero Ukrainai, daug, aišku, ir nukentėjęs už liežuvį, kaip ir aš kartais prisišneku, bet toks gyvenimas, toks su tokiu labai lengva bendrauti yra vadu. Tai va, situacija tikrai yra dėkinga, kol kas čia pasižymėjo viena iš mūsų žinomų brigadų. Toliau mes turime nepavydėtina situacija, būtent aktyvė situacija Charkovo kryptyje. Sakyčiau, čia nėra taip blogai. Tai čia, kai sakant, Lipci kryptyje priešas nieko nepadarė proveržio, praktiškai sustojo. Jeigu žiūrint Vovčiansko kryptyje, čia netgi Vovčianske ukrainiečiai jau sugeba kontratakuoti mieste ir kaip pagal osintą duodamą informaciją, ką galima susirinkti, apie 70% miesto jau priklauso ukrainiečiai, valdo, realiai kontroliuoja ir priešui neleidžia judėti. Aišku, jeigu matėt video, kur yra be laisvės, pasiduoda Ukrainos šitas Rusijos karys, tai vat apie šitą vietą jis kažkur tai pasiduoda, kur dabar pažymėjau. Tai reiškia, čia jau ukrainiečiams pasidavinėja rusai, vakar dienai buvo per dieną pasidavė apie 60 Rusijos karių, būtent šitoje kryptyje. Tai išvada galima daryti, kad tikrai ten irgi nėra viskas gerai. Aišku, yra blogai tai, kad pirmas ženklas yra, kad jau priešas pradėjo kasti apkasus. Tai reiškia, ruošiasi gynybai, perinė iš puolimo veiksmų į gynybą. Tai iš to galima vėlgi daryti išvadą, kad priešas yra sustabdytas, jeigu perinė į gynybą, neužtenka resursų eiti į priekį. Aišku, jam ir nepavyko užimti gynybinio plasdarmo, perėti būtent Vovka upelį, tai čia yra vat, upelis aš čia kažkur, tai jeigu aš neklystu. Jis eina per miestą ir vat, kažkur tai va taip. Tai va čia priešui nepavyko perėti. Taip pat nepavyko persikelti per Sieverskį Danės kanalą ir išeiti į Vilčią ir toliau turbūt smugiuoti link Kupiansko. Čia galima būtų išeiti link Kupiansko, nepaslaptis, bet, taip sakant, sujungti šitą grupiruotę. Tokį tikslas turbūt ir buvo, kad iš čia smogti ir kažkur išeiti nuo čia ir taip sujungti dvi kryptis. Tai tokį apgaubimą padaryti, pabandyti padaryti didelį apsupimą vat, šitos vietos. Bet kol kas šitas jiems neišdegė. Tai yra gerai. Toliau turim Sinkivką, veiksmai nevyksta, aktyvesni veiksmai vyksta čianai, bet be jokio proveržio, tai yra Svetovos kryptyje, tiek ir yra, kad vyksta mūšiai, bet be jokio proveržio. Čia kas įvyko, čia buvo praeitį savaitę į Bristovoje, šiek tiek prasiveržė ir sustojo. Turbūt didžiausi mūšiai šiai dienai vyksta, tai yra Terny, Jampolskoje, Torske, vis dėlto čia nenusiramino priešas, bei Serebrianskoje Lisnyčistvo. Čia puikiai dirba Azovo brigada, kai matėm ne vieną video, priešas yra stabdomas, naikinama technika gan stipriai. Aišku, pats miškas yra užminuotas, tai ten ir priešai sudėtinga judėti, aišku, turbūt ir patiems ukrainiečiams sunku manevruoti, nes kadangi tiek savo minų laukai trūkdo, tiek priešo minų laukai. Belohorovkoje priešas kol kas yra įstrigęs, situacija yra nepasikeitus nuo praeitos savaitės apžvalgos, toliau mes judam link Bachmuto krypties, tai mes turime Česif Jarą. Sekundę, šiek tiek kažkas tai stringa mano kompiuteris. Tai va, turim Česif Jarą. Priešas bandė per Bogdanivką prasiveržti link Kalinivkos. Buvo prasiveržimas su MTLB, tai yra evakuacinė mašina, galbūt taip sakym, pagalbinė mašina, iššoko į Kalinivką su ekipažu, bet jis buvo užblokuotas ir sunaikintas. Nu, galima sakyti, rado turbūt, sakyčiau, iš taktinės pusės žiūrint
rado silpną vietą, kadangi MTLB prasileido, vėlgi klausimas, koks buvo sumanimas, prasileisti naikint ar tiesiog rado silpną vietą. Pažiūrėsim kelių dienų bėgę, pamatysim šitoje vietoje, ar bus daugiau prasiveržimo, nes jeigu bus prasiveržimas, turėtų dabar parodyti, jeigu yra, tai yra tikrai silpna vieta, čia turi būti didelis duotas smūgis šarvuotos technikos ir bandyti prasilaužti link Kalinovkos, reiškia, ir tik link Česifjaro. Kaktomišiniai mūšiai, priekiniai mūšiai, tai čia yra iš Chromovos pusės praktiškai beviltiški, jie atsimuša į niekur, jie nejuda, dar kol kas vyksta prieigose, vis dėlto jis tik yra Česifjaro prieigose ir neišė į Severskį Danesk kanalą. Ivanovskės kryptyje priešas bando judėti, lygiai taip pat yra pristabdytas. Kas įvyko Klišyvkoj, čia kai įvyko prasilaužimas, tuo ir baigėsi. Dabar, ką matom, tai va tokia situacija, kad priešas bando judėti toliau gilin aukštumą ir ją užvaldyti. Aišku, jeigu užvaldžia šitą aukštumą, krystų Andrijivką, greičiausiai ir Kurdiumovką ir tektų atsitraukti už Severskį Danesk kanalo, grįžti turbūt į prieš kontrpuolimo buvusias pozicijas. Ir laikyti taip gynybą. Nu, pasižiūrėsim, kuo čia viskas baigsis, nes ginkluotė viskas juda ir juda jos nemažai. Aišku, vėl pavėluotai, reikia laiko, kad logistika sudirbtų ir atvežtų tai, kas reikalinga. Bet jau matom pirmus rezultatus, kad vis dėlto ukrainiečiai puikiai dirba. Tai šiek tiek pamiršau vieną dalyką paminėti, tai kad buvo apšaudyta iš Haimersų jau Belgorodo sritis, jeigu aš neklystu. Tai yra puikus darbas, tai parodo, kad jau turim leidimą, turi leidimą naudoti tikrai Haimersus į priešo teritoriją, būtent Rusijos teritoriją. Toliau, judant link mūsų Avdijivkos, kaip pasakau, kodėl atsidusau, tai kad čia ne viskas gerai yra. Tai kad priešas bando čia vystyti mūšį Novolesakovskyje, Archangelskė kryptyje, o čia Retinoje, Keramik, sakykime, va šitojo vietoje, judėti link kelio, Mirhorod Konstantinovka arba Bachmutas, nes šitas kelias išeina į Bachmutą tiesiai, gyvybės mirties kelias, jį atkirsti, tai susitisus, bet kol kas čia yra pristabdytas. Umanskė ukrainiečiam atsitraukė, suprantama savaime, kai viskas sulygini su žeme, nėra kur slėptis, ta prasme kabai padaro savo. Toliau suaktyvėjo veiksmai Karlivkos kryptyje, tai čia puikiai kol kas galim pažiūrėti, ar priešas kažkokius veiksmus buvo padaręs sėkmingus ar ne, pagal datas galim pažiūrėti. Jo, buvo prasiveržimas, kai matot, šiek tiek pajudėjo į priekį, apie kilometrą ir čia verdo mūšiai. Kaip ir sakiau, šita kryptis nėra stabilizuota, priešas vis dar ieško silpnų vietų ir kur randa, ten smogia, juda po biškį, tai toks čipinėjimasis ir judėjimas išlėtas, negailint savo resursų, sakykim taip. Taip, toliau Marinkos kryptyje kol kas yra be pakeitimų, tai yra kaip ir stygi yra, ties Marinka, Georgivka, Pobieda. Čia kažkas be pakeitimų, tik tai, kad metė didesnės pajėgas į Novo Michailovską kryptį, tam, kad išjudėti link Konstantinovkos, Katerinovkos, Elizavietovkos ir uždaryti į Vugledarą, taip sakyt, pabandyti padaryti apsupimą. Staromajorskė kryptyje kol kas niekas nepasikeitė, situacija intensyvi, bet į priekį priešas nepajudėjo, tai kas buvo pajudėta, išlygintas Vremensko kišulys, čia buvo toks kišuliukas, dabar ukrainiečiai čia jau praradė teritorijas, yra šiam momentui užėmė raštinės pajėgos. Einant prie Rabotinos, čia verda daug diskusijų, tai, kad Rabotina yra rusų kanalai nerimsta, bet kol kas patvirtinimo nėra, kad Rabotina kaip yra ukrainiečių, taip yra, taip matom, jų rašistų šiokį tokį įėjimą į ją, bet jinai nėra okupuota Rusijos pajėgų. Krinki, stabili situacija, niekas nesikeičia,
iš čia tik tai Madera buvo išimtas ir permestas į Charkovo kryptį, nai padėti sustiprinti dronais. Tai bus įdomu, kuo visą tai baigsis, bet kol kas Krinkyje yra be proveržio, ta prasme, rašistai bando juos įstumti, šitą plasdarmą sunaikinti, bet be didelio proveržio. Tai va, turim tokią situaciją. Kai matom Dniepro krante, čia ukrainiečiai jau įsitvirtinę, išvalę salas, manau, kad pajudės kažkur tai turėtų į kitą Dniepro krantą bandyti, čia galbūt perkelą darys. Sakau, čia dar laukia daug, daug surprizų. Aišku, situacija jiems yra dėkinga, tai ką mes matom, operatyvinė situacija. Galima daryti išvadą, kad ruošiamasi Krymo išlaisvinimui. Kryme tikrai tragedija, ten puikiai darbuojasi raketomis ukrainiečiai, naikina priešo pajėgumus, priešas spendžiamas į spasus, kaip sakant, greičiausiai, kai bus suduotas smūgis Krymo tiltui, stiprus, galbūt ne pirmas smūgis, antras, trečias, kada bus sustabdytas pilnumoje Krymo tilto judėjimas, tada pamatysim proveržį toj pusėj. Tikrai nenustepčiau, kad ukrainiečiai ruošiasi Krymo išlaisvimui. Čia, aišku, sunku pasakyti, ar tai bus ar nebus, čia galima tik tai daryti išvadas, bet bent jau iš to, ką mes matom, ką visi mato, tą bet kas gali patvirtinti, kad kažkas ruošiama. Tai mes tik tai galim kaip analitikai atsisės paplanuot, padaryti išvadas, bet, kaip sakau, gyvenimas, žmogus planuoja, Dievas koreguoja. Tai šiuo galbūt ir baigiam gražių posakių savaitės ir dienos apžvalgą. Per kartą noriu padėkoti visiems remėjams, kas spaudžiat like, kas prenumeruoti, jeigu nusprendėt po video, kad reikia, tai prenumeruokit, tikrai padeda, matomumas didėja informacijos sklidimos, daugiau žmonių pamato, reiškia, yra gerai. Taip pat siūlau prisidėti per Contribee platformą, nebūtinai mėnesinę, ten galite ir vienkartinę paramą padėti. Šiandien atiduosiu video jums į YouTube, įdėsiu, dabar mes turime be 15:10, tai realiai kokia 11 valandą jau bus YouTube, tai rytoj panašių laikų bus jau YouTube ir iš kelionės video 3-4 dienos. Mano nuotykiai kelionėje su Vespa. Gero žiūrėjimo.